La correzione fraterna è un atto per guarire il corpo della Chiesa. C'è un buco lì nel tessuto della Nors Chiesa broliškas che įspėjimas bisogna gali būti skaudus, jis reikalingas. Klystančiam broliui reikia padėti su meile, laikantis tiesos ir nuolankiai. Taip popiežius Pranciškus kalbėjo penktadienio rytą, aukodamas švenčiausiosios mergelės Marijos vardo šventės mišias. Broliškas įspėjimas tai veiksmas, kuriuo gydomas bažnyčios kūnas. Jei bažnyčios audinyje atsiranda skylė, reikia ją užadyti. Reikia tai padaryti taip švelniai, kaip tai daro mūsų mamos ir močiutės, adydamos drabužius. Jei tu nemoki broliškai įspėti, laikydamasis tiesos, su meile ir nuolankumu, tu įžeisi, tu užgausi žmogaus širdį. Tu paskleisi dar vieną įžeidžiančią paskalą. Tu būsi aklas veidmainis. Apie tokius Jėzus sako: veidmainy, pirma išritink rąstą iš savo akies. Pripažink, kad pats esi didesnis nusidėjėlis už kitą žmogų. Tu, kaip brolis, turi padėti kitam žmogui. Quando uno vede qualcosa che non va e sente che deve correggerla e sente un certo piacere per fare quello, state attenti, che quello non è del Signore. Štai ženklas, kuris galbūt gali padėti. Kai tu matai kažką negero ir supranti, kad reikia pataisyti, bet kartu ir jauti tam tikrą malonumą tai darydamas. Būk atsargus, nes tai ne iš viešpaties. Viešpats mums uždeda kryžių. Nebūna paprasta daryti gerus darbus. Viešpats mus apdovanoja meilę, kuri skatina nuolankumą. Tu nebūk teisėjas. Mes krikščionys esame gundomi elgtis kaip teisėjai. Įsivaizduoti, kad nuodėmė ir malonė mūsų neliečia, kad mes esame kaip angelai. Šventasis Paulius įspėja, kad pamokslavę kitiems mes patys kartais nebūtume pasmerkti. Krikščionis, kuris bendruomenėje nesivadovauja meile ir tiesa, kuris nėra nuolankus, taip pat ir broliškai įspėdamas kitą žmogų, yra niekam tikęs krikščionis. Jis nesugebėjo subręsti. Viešpats tepadeda mums šiuo patarnavimu, brolišku įspėjimu, kuris yra toks gražus ir kartu toks skausmingas, padėti broliams ir seserims būti geresniems. Viešpats mums tepadeda tai daryti su tiesa, meile ir nuolankumu. Non è riuscito a diventare un cristiano maturo. Che il Signore ci aiuti a questo servizio fraterno. Tanto bello e tanto doloroso, di aiutare ai fratelli e alle sorelle a essere migliori e ci aiuti a farlo sempre con carità, in verità e con umiltà.